Sveiki, aš esu Viktorija Klanko ir aš įrodysiu, kodėl būčiau geriausias saldainių pardavėjas. Jau nuo vaikystės tarp saldainių jaučiausi kaip meška šiaurėje, tad žinau, ko reikia kiekvienam pirkėjui. Nusiminusiai name dainuotaiką praskaidins pieniškas šokoladas, o besimokančiai mygliai reikia juodo šokolado. Na, o įsimylėjusi Rūta ilgisi Rafaelio. Atrasti naujus veiklos būdus bei rasti kompromisus išmokau su jaunimo garantijų pagalba įkurdama savo įmonę Gambia. Ši veikla leido būti užtikrintai, jog tai bus mano auksinis raktelis į sėkmę įsidarbą. Karūną deduos ne ant galvos, bet į pilvą. Todėl su klientais visą laiką ilgiuos draugiškai bei maloniai. Bet kartais tampu alkana. Bet tuo atveju turiu Lion. Pasamdykite mane ir jūsų klientai negailės. Merci ir jūsų parduotuvė lydės Fortuna.